ryto komandai ir savo štai būtent tolimais metimais antrajame. Tuomet kėlinyje Renaldas Seibutis. Zubčičius įkirto čia Renaldas Seibutis ir po daugiau nei 5 minučių pertraukos Vilniaus Lietuvos šiek tiek sutrikę ir jaučia, jog šiandien iš esmės yra lemiamas mūšis. Nes tokiu penketu žaidžia vilniečiai be centro. Juškevičius bandė prišokti prie Nemanja Nedovičiaus. Šio tolimas metimas per iškeltą ranką. Kamuolys net neliečia lanko. Nemanja Nedovičius pabėgęs į priekį. 2-1. Pats viską iki galo padaro gynėjas. 5 iš eilės. Jo taškais. Tiesa, pastarajam pataikyti iš toli nepavyksta. Renaldas Seibutis iki galo nuo lentos tiksliai. Lietuvos ryto komanda laimi atkarpą 7-0. Mažina mažinti tą skirtumą. Ir kaip greičiau rinkti taškus. Na štai dabar viena tokių pavyzdinių Lietuvos ryto, kas su 4 taškais per šį kėlinį. Lydeka dabar imasi ryžtingesnių veiksmų, atsitraukia Marko Popovičius rungtynėms, kurios vyks Siemens arenoje. Vilniečiai šiandien tik dabar pataiko trečiąjį tolimą metimą, dar netgi daugiau. Zubčičius pyktelėjęs už visą tai, kas vyksta čia Žalgirio arenoje. Kirs Žuano Plazos auklėtinius nuo LKL čempionų žiedų. Finalo serijas, bent jau žvelgiant į 5 metų laikotarpį, buvo vienoje serijoje taip, kad Vilniaus Lietuvos čempionų žiedų skiria vienas žingsnis. 4. mačas vyks Vilniuje, Siemens arenoje. Na ir pažiūrėsime, ar šį sezoną Vilniaus Lietuvos